Esam kviečių lauke. Čia yra tas, kur laukas toksai. Raityta paklodė, anšlastis. Sakykim, sėjam kreivą liniją pagal navigaciją. Ganėtinai neblogai susitvarko, palyginus. Ir čia taip pat ten pakrašty buvo suskusta, kadangi ten buvo probleminis. Daug žolių buvo visokių probleminių. Tai vien dėl to trupučiuką ten negiliai kokius 5 cm suskutau. Ir dabar sėjau. Na, kaip. Kaip ir ten tarpinėse, taip ir čia tas pats. Irgi kur skustai yra, ten žemė pradžiūvus gan stipriai. Ir palyginus žemė tokia gan kieta yra. Bet nieko, ištaisysim. Ištaisysim tą bėdą. Čia tas laukas ir ta vieta, čia sakykim, kažkur tai čia va, kaip priekabas stovi, nuo tos priekabas, va šitą va tiltą, šitas visas galas, čia buvo čia toksai molis, ir buvo čia su plokeriu purkšta pirmais metais, o praeitais metais šitas laukas visas yra nupurštas. Jau su plocher. Ir šiemet taip pat planuoju jį taip pat visą lauką, nes akivaizdžiai matosi, kad nauda tikrai yra. Šiaip dirbožėmis va. Jisai toksai, matot va, nu, nesubyra į miltus, graži struktūra darosi ir žemė, sakykim, dabar tai ką tik prieš tokį gerą pusvalandį pasėtavo grūdai. Pastumiau, nesarba. Ir čia dabar sėjau. Ir tai pasižiūrim. 3 cm. Skaitau, kad optimalus gylis. Gal šiemet pavyks tikriausiai nepasisėti per giliai. Nu, kaip sakoma, neperšokęs griovę, nesakyk kop. Bet bent jau kol kas tokia tikimybė yra. Žemė, jeigu taip pasižiūrėjusiu, bukas kastuvėlis, bet jinai sliekų, sako, kastuvė turi būti 10 sliekų, o tokiam kastuvėlį, va, matau, 3 sliekai. Taip gražiai žemė subyra, struktūringa, ir jinai tokia, kaip pasakyti, jinai porėta tokia. Žemė dabar yra pati ta sėjimui. Nėra per šlapia, nėra per sausa. Šičia pakruoja rajone šiek tiek matomai kritulių mažiau gavo šitie laukai. Nes ten, kur sėjau pas savęs ten Kirnaičių kaime, tai ten buvo ganėtinai tokia ant ribos visai šlapauka buvo žemė. O čia sakykim, žemė praktiškai yra ideali. Na, čia Gaspardo yra toks dalykas, kai jinai šiek tiek meta. Tie inkarėliai iš šona taip neišeina padaryti, kad visiškai būtų nematoma sėtosi. Bet manau, tai čia nėra kritiška situacija. Kiek jau dabar ketvirti metai sėjo su šita sėjamaja. Pavasarį bus šitai sėjamai 4 metai, o aš pradėjau sėti
su demo siejamąją. Tai taip ir yra, va, 4 metai, šį rudenį suėjo 4 metai, kaip aš dirbu nuo til technologijai. Nebe riminiai žemdirbystėj, bet nuo til technologijai. Ta aš norėčiau atskirti, taip kaip čia šiemet deklaravau, kad neriminė žemdirbystė, nu tai jeigu plūgo nenaudoji, tai jau skaitaisi neriminininkas. Bet aš manau, teisingiau yra vis dėlto šitas variantas. Žymiai mažiau tų išmetam dujų, dirvožemis yra mažiau pažeidžiamas, žymiai daugiau anglies sukaupiam dirvoj. Po pasekoje, aišku, ir humuso daugiau gaunasi. O derlius nuo to tikrai, aš jau per savo tuos 4 metus matau, kad tikrai jisai nie kiek nenukentėjo man. Nors man čia visi gazdino, sako, tai čia tu pirmais metais iš inercijos, tu čia tą patį derlių gauni, sakykim. Nu, bet ta inercija tęstis, kiek jinai gali. Jau dabar 4 metai, kaip dirbu tą pačią technologiją. Ir tikrai neplanuoju aš jos keisti. Nes aš matau tik tai vien privalumus kol kas. Nu, yra kai kurių trūkumų, taip, jinai nėra šita technologija be trūkumų visiškai, nes reikia labai sukt galvą, tai galvot, kaip teisingai parengti sėjomainą, kaip teisingai padaryt, kad neprisidaugint pikžulių kažkokių, tai reik visų pirma mainyti augalus, kultūras mainyti, parinkt tam tikras, nes pikžalės, kaip žinia, irgi mėgsta tam tikras kultūras, tam tikras technologijas. Tai va, ir gaunasi taip, kaip gaunasi. Nu, čia kažkas kai raudona detalė, bet čia tikrai nenupurkštuvo. Tai jau čia kažkoks šovinys medžiotojų. Ja. Labai panašu, kad medžiotojų šovinys. Ja. Gylis, sako, kaip rodžiau, yra apie 3, 3, 3,5. Nu, šiek tiek sviruoja. Sėkla šitame lauke būtent yra apvelta su plocher, yra speciali melasa tokia augalų apvilimui, lygtais 400 gramų tonai. Ir dabar čia yra nupurkšta tik tai su organik biomas tas laukas, o dabar pusė jos greičiausiai arba su, jeigu reikės nuo pikžolių purkšti, tada nuo pikžolių, o šiaip kai sudiks, kai bus 2-3 lapeliai, nupurkščiu humusingą dirbą. Reikės dar Edmundo paklausti, pagal mane lygtais lapų melasos lygtais dedasi dar. Tai va, rudenį. Tai va, nebent lapų melasos įdėsiu. Ir lauksim pavasario. Ačiū labai, kad žiūrit. Ačiū, kad spaudžiat laikus. Nuoširdžiai noriu padėkoti savo rėmėjam, kurie mane remia, kanalo nariai būtent. Prisijungia prie kanalo ir prenumeruoja jį. Tad biškiai apsidirbus darbus, aš būtinai atiduosiu duoklę jiem. Na ir kągi, saulytė leidžias, darbai eina į pabaigą. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Iki sekančio susimatymo. Até.